ir 29 poros samba. Šiame finale 11 pora Justas Gedgaudas, Kamilė Bulotaitė. 14 Jonas Zelenka, Greta Maša. Čia, čia, čia. Kemenės galyje Romanzevalkė. 17 Gabrielius Rimka Saulė Lečickytė. Rumba. Martynas Vainskas, Ugnis Prainykytė. 29 Kajus Augustis, Neringa Žutautaitė. Dėmesio jauniai dudai standartinių šokių šokėjams. Jūsų finalas po džiaivo.
Де мовіо удяв лівіна з демогіма мерекушову шокі. Ойки пенала, пенала правда. Я лів дубе стандартну шокі от стопи. Треча, а што да, я моль. Все, что я ведаю, ты коли твои горы, ты гуски нахи, с кого я румен царапи. Христос Колбас, тренеры Виолетта и Роландас Бурдики. Пятое ведаю, девять годы твои горы, Мартина Сванска, с Кубрис Бурдики. Дуэтас Колбас, тренеры Ингри Новицкени. Ketvirtąją vietą pelnė 29-oji pora Kajus Augustas Neringa Žutautaitė, Stundulys Mažeikiai Tauragė, treneriai Brigita Grinvaldaitė Vanienė, Mindaugas Vanilis. Trečioje vietoje 14-oji pora Jonas Zelenka, Greta Ošaro, Alemanda Vilnius, treneriai Simonas Stanevičius, Žygėlė Kučiauskėnė. Antroje vietoje iškovojo 11-oji pora Justas Gertaudas, Kamilija Kulodaitė, Sukurys Taurės, treneriai Jūratė Česlovas Norvaišas, Sandra Knezevičiūtė, Donatas Vėželis, Udina Tarkevičiūtė. Rudens taurėje 2013-ieji jauniai vienas D lotynų klasėje nugalėjo 17-oji pora Gabrielius Rimka, Saulė Lečickytė, Davy Vilnius, treneriai Viktor Šurboks, Dalia Samajauskaitė. Laikas fotografavimui.